Šiandien norime jūs supažindinti su marijampoliečiu Rimantu Šimoniu, šviesiu ir pozityvaus mąstymo neapleidžiančių vyrų, patyrusiu, ką reiškia dėl ligos aukštyn kojomis apverstas gyvenimas, ką reiškia, kai iš stipraus pasitikinčio savo jėgomis žmogaus virsti bejėgiu, neapsieinančiu be kitų pagalbos. Erkinis encefalitas – tokia lemtinga šio vyro gyvenimo pokyčių priežastis. Diagnozė, su kuria marijampoliečiui teko susigyventi ir apie kurią šiandien kalba ramiai ir viešai. Sako norintis, kad tokių atvejų kaip jo būtų kuo mažiau. Tačiau jų Lietuvoje vis daugėja, pavojaus varpai skambina gydytojai, kolega sukvietė į mokslinę praktinę konferenciją erkių platinamos ligos. Liūdnai konstatuota, Lietuva, kartu su Latvija ir Estija, yra tos ES šalys, kuriuose viena didžiausių rizikų užsikrėsti erkių platinamomis ligomis. Centrinėje Europoje ir kaimyninėse šalyse iš tikrųjų erkių gausa ir erkių platinamų ligų sergamumas padidėjo ir ženkliai padidėjo. Ir tai akivaizdžiai matosi nuo 1990 metų. Rimantas erkiniu encefalitu užsikrėtė prieš beveik 4 metus. Pasakoja Aviečiavęs ir kaip visuomet iš miško grįžęs su keliomis neprašytomis palydovėmis, į odą įsisiurbusiamis erkėmis. Jeigu miške pabūni, tai skaityk, kad parsineši. Retai, kada neparsineši, tai pastebi, pašalintą erkę ir paskui pajutau taip liktai gripas, temperatūra pakyla, gal sušilau, peršau. Savaitėlę su temperatūra, taip iki 39-38, per daug didelė. Ateis sergu gripu. Pas gydytoją nesikreipiau. Kažkas pasiūlė, sakau, praeis gal. Aukšta temperatūra, pamena, tuomet nukritusi, tik neilgam. Netrukus ėmusi svaigti galva, dingęs apetitas, sutrikusi pusiausvyrą ir vėl pakilusi temperatūra. Po Marijampolės gydytojų apžiūros vyras jau greitąją išgabentas į Kauno infekcinę ligoninę. Reanimacija ar 2 ar 3 paras, aš čia pats jau nepamenu, man atrodo, kad pusę valandos aš nusteliu. Visai bejėgis tada, kaip rasas. Nei atsisėsi, pusiau šitam pasauliu, pusiau dar, reiškia, ta orientacija tokia sutrikus, bet mintis tokia, reiškia, jeigu dar šįkį tokia liga, jau neišsikapsyčiau. Dėkingas ir gydytojams, ir slaugiams, ir giminėms, vyras sako gyvenantis viengungiškai, nenorintis tapti našta ir bejėgiu, savęs neįsivaizduojantis. Ir pats stengiausi. Kažkaip sakydavo, kad motyvacija stipri, reiškia, kad neįpratęs toks bejėgis būti, reiškia, anksčiau sveikatą neskundžiau ir tai 2 mėnesiai reabilitacija, jau po truputį vaikščiodavo. Bet toks vaikščiana, reiškia, jau žingsnį žengė, jau laimėjimas, reiškia, 100 metrų jau laimėjimas, o būdavo naidau 100 kilometrų, jeigu reikėdavo. Ką darys? Ir gyvens tenkis, ir šitaip. Jeigu aš čia verksiu, kad neblogai gyvenau, reiškia, neblogai sekėt, o dabar jau čia viskas, tai nuo to sveikatai geriau nebus. Po ligos vyrui nustatytas vos 20% darbingumas, nusilpo pečių, rankų, sprando raumenis, sutriko pusiausvyra. Po kantrių kasdienių pastangų, pratimų, vaistų įvairių procedūrų, darbingumas padidėjęs iki 40%. Rimantas džiaugiasi, kad nesutrikusi atmintis ir svajoja bent apie kažkokį darbą. Rimanto pavyzdys skaudus, bet anaiptol ne vienintelis. Pasak infekcinių ligų klinikos vadovės docentės Auksės Mickienės, erkinis encefalitas taip pat sunkiausias virusinis smegenų uždegimas. Vaistų nuo jo nėra. Gydytojai gali tik palengvinti ligos simptomus ir laukti, kol paciento imuninė sistema pati suvaldys virusą. Itin sunkiais atvejais nuo 1 iki 2% ligonių miršta. 10–12% susirgusiųjų lieka sunkios, visą gyvenimą varginančios encefalito pasekmės. Turbūt pati sunkiausia komplikacija yra paralyžiai. Paralyžiai dažniausiai būna viršutinių galūnių, tai yra rankų arba pečių juostos arba kaklo. Bet blogumas yra tame, kad tie paralyžiai dažniausiai neatsistato. Jeigu jie išsivysto, jie jau dažniausiai lieka visam gyvenimui ir ilgainiui netgi gali raumenys atrofuotis ir fibriliacijos, tokie trūkčiojimai atsirasti. Taip pat gali būti koma, iš kurios, aišku, dažniausiai jie yra išvedami, tai tokia jau labai sunki būklė, dėl ko jie atsiduria reanimacijose. Retesniais atvejais traukuliai ar tie vadinami smegenėlių pažeidimas, kuomet labai sutrinka judesiai, koordinacija, eisena. Yra pavieniais atvejais buvę labai grubus psichikos sutrikimai, bet jie nėra dažni. 20% persirgusiųjų lieka vadinamasis poencefalitinis sindromas. Greitai pasireiškia nuovargis, būdingi galvos skausmai, nemiga, depresija, dirglumas, sutrinka emocijos.
Visą tai, sako docentė, sirgusieji erkiniu encefalitu jaučia gerokai stipriau nei sveikieji. Tie žmonės nebegali dirbti to paties darbo, jie nebegali tęsti studijų, tai tie vadinami vidutinio sunkumo liekamieji reiškiniai, poencefalitinis sindromas, kuris neigiamai veikia jų gyvenimo kokybę, taip kad jie nebegali tęsti įprastinio aktyvumo. Kasmet pasaulyje diagnozuojama 10–12 tūkstančių šios ligos atvejų, 3 tūkstančiai iš jų Europoje, o trečdalis jų Baltijos šalyse. Pastaraisiais metais erkių aktyvumo periodas nuo balandžio iki spalio pailgėjo, nuo kovo iki lapkričio, kartais iki gruodžio. Priežasčių ne viena – klimato atšilimas, ekonominės socialinės padėties pokytis, dėl kurio liko daug nedirbamų žemių. Daugiau nei trečdalis Lietuvos teritorijos miškinga, labiausiai ir tinkama aplinka erkėms veistis. Daugybė atveju diagnozuojama po grybavimo ar uogavimo. Žmogui erkės virusą perduoda įsisiurbusios. Encefalitu užsikrėtusių erkių yra nuo 0,1 iki 5%. Suserga maždaug 30% užkrėstų žmonių. Užsikrėsti galima ir geriant termiškai neapdorotą pieną. Ypatingai tuo aktyviuoju erkių periodo metu, kai karvės ganosi laukuose arba pamiškėse ir toje teritorijoje jos yra užkrėstus erkinio encefalito virusu ir kai gyvūnas yra užkrečiamas tuo virusu, tai būna periodas, kai virusas labai intensyviai dauginasi organizme ir tuo metu gali patekti į pieną. Tai vartojant tą nepasterizuotą, termiškai neapdorotą pieną, tik tai atšaldytą, tarp kitko virusas labai gerai išsilaiko atšaldytam piene, galima užsikrėsti. Ir šiaip jau tai nėra labai dažni atvejai, bet jie pasitaiko. Didysis šios ligos paradoksas – neįmanoma išgydyti, bet įmanoma išvengti. Gydymo nuo erkinio encefalito nėra, medikai gali tik kovoti su simptomais, tačiau yra profilaktinis ginklas – vakcinos. Tačiau vėlgi, gydytojai susirūpinę, medicinai žengiant į priekį, mūsų šalyje vakcinacijos nuo erkinio encefalito apimtis nedidėja, o priešingai mažėja. Dar daugiau, nepalankus požiūris į vakcinaciją gali skaudžiai paveikti. Dėl jo encefalito atveju tikėtina tik daugės. Kalbant apie erkinio encefalito skiepijimus, tai lietuviai yra labai pasyvūs. Apie skiepijimo apimtis kalbėti, skaičiuoti skiepijimo apimtis, versti jos procentais, tai kiek Lietuvoje šiai dienai yra likę gyventojų, sakykime, truputį virš 3 milijonų, tai skaičiuojant nuo visos populiacijos Lietuvoje gyvenančių žmonių, tai nuo erkinio encefalito pasiskiepija iki 1,5% žmonių. Jeigu skaičiuojate, sakykime, tai paprastesniais skaičiais, tai būtų 1 žmogus iš 100. Palyginti, kaip ir Lietuva endemiškoje Austrijoje pasiskiepija beveik 90% gyventojų. Dar neseniai kentėjo nuo tokio pat erkinio encefalito masto sergamumo kaip ir lietuviai, tačiau 1982 metais pradėjo visuotinę vakcinaciją, dabar erkinio encefalitu, pasak docentės Mickienės, Austrijos gyventojai beveik nebeserga. Kitos šalis taip pat vienintelė kova čia yra žmonių skiepijimas. Iš gamtos tų židinių sunaikinti neįmanoma jokiomis priemonėmis ir visos šalis kovoja tik tai vakcinacija. Tai Austrija yra jau toks geriausias pavyzdys, jie į tą problemą žiūri labai rimtai ir tėvai netgi 6 mėnesių vaiko neneša jo ir neleidžia į lauką, jeigu jis nėra pavakcinuotas prieš erkinį encefalitą. Įgyti apsaugą nuo erkinio encefalito būtinos 3 vakcinos dozės. Skiepijama arba standartinė, arba pagreitinta schema. Pagal standartinę schemą antroji vakcina suleidžiama po 1–3 mėnesių nuo pirmosios, trečioji dar po 5–12 mėnesių. Apsauga sezonui suformuojama po 2 vakcinų. Šiltuoju metų laikotarpiu rekomenduojama skiepytis pagal pagreitintą schemą. 2 vakcinos suleidžiamos per porą savaičių, trečioji po 5–12 mėnesių. 3 dozės yra ta vadinama pirminė imunizacija. Suleidus tas 3 dozės, paskui reikalinga 1 dozė po 3 metų, o toliau po 1 dozę kas 5 metai žmonėms iki 50 arba 1 dozė kas 3 metai žmonėms vyresniems negu 50 metų amžiaus. Erkinio encefalito vakcina Lietuvoje nėra kompensuojama, taigi norintiems būti ramiems dėl savo sveikatos mokėti tenka patiems. Tačiau medikai pabrėžia, nėra ką lyginti išlaidas profilaktikai ir išlaidas susirgus. Norint įgyti pilną apsaugą, žmogus turėtų sumokėti apie 300 litų, bet žinant viruso sukeltas ligos pačią eigą ir komplikacijas pasekmes, tai yra nelyginami dalykai. Tai yra visiškai nelyginami dalykai, tai yra daug kartų ekonomiškiau ir iš tikrųjų ta investicija į tą profilaktiką, kaip amerikiečiai jau labai senai paskaičiavę yra,
kad kiekvienas doleris įneštas į profilaktiką atneša nuo 17 iki 20 dolerių naudą. Po vakcininių reakcijų pasiskiepijus nuo erkinio encefalito, pabrėžia Daiva Razmuvienė, Lietuvoje nėra registruota. Teoriškai tai galėtų būti paraudimas ar sukietėjimas dūrio vietoje. Tokios reakcijos galimos po bet kokio skiepo. Jeigu žmonės kartais sako, čia man gali sukelti labai blogas pasiekmes, tai visada iš tikrųjų informacijos priemonių yra daug. Pasižiūrėti pirmiausia, ką gali sukelti gyvas virusas erkės kandimo metu, kokios tada būna pasiekmes. O tai yra iš tikrųjų nelyginami dalykai. Aš dabar persirgęs, man skiepytis nebereikia, jau turiu iki savo gyvenimo pabaigos tą atsparumą, reiškia, įgijau, bet labai sunkia kaina. Tai čia kaip 100 litų, 1000 litų, jeigu, kaip sako, yra galimybė tos ligos išvengti, aš tai tikrai būčiau skiepėjęs. Bet žinau, tu žmogus, tas netikėjimas, negali būti man to dalyko. Gydytojai ir nuo viruso nukentėjęs Rimantas vienu balsu tvirtina, niekuomet negalvojame, kad liga užklups būtent mus, o tuo labiau, kad kaltas bus aguonos grūdo dydžio vabalėlis. Pabaigoje dar keli skaičiai. Pernai erkiniu encefalitu mūsų šalyje susirgo 612 žmonių, 3 mirė. Po kiekvieno sezono Lietuvoje dėl erkinio encefalito pasekmių atsiranda dar 50 neįgaliais tapusių žmonių.